Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime gegužės mėnesio prognozę. Noriu pradžiuginti, kad retrogradinis Merkurijus ir Venera gegužės mėnesį mūsų jau nebeveiks. Galėsite pastebėti, kaip visi reikalai, planai pradeda eiti sėkmingai, kaip per sviestą, be jokių nenumatytų keblumų ar nesusipratimų. Taipogi primenu, kad kiekvieną mėnesį kanale jūs rasite jaunaties bei pilnaties prognozes, kurios taipogi papildo būtent jūsų šitas mėnesio prognozes. Taip, tik jeigu mėnesio prognozė yra 4 savaitėm, tai mėnulio prognozės yra porai savaičių. Taip, 2 savaitės jaunaties ir 2 savaitės pilnaties. Tai kas dar jų neklausėte, kviečiu paklausyti. Tai bus kaip dar viena papildoma informacija prie jūsų mėnesio prognozės. Na ir kas prie kanalo prisijungėte tik šiais metais, tai primenu, kad kanale galite rasti 25 metų prognozę pilnai visiems metams, tai yra apžvelgiama energetika kiekvienam mėnesiui nuo sausio iki gruodžio, taipogi apžvelgiama energetika pagrindinių gyvenimo sferų. Na ir duodamas vienas patarimas visiems 25 metams. Ir ten taipogi paminiu visas datas būtent retrogradinės Veneros bei Merkurijaus, kada nėra tinkamas metas organizuotis, planuotis kažkokių tais naujų pradžių savo gyvenime. Tai vat, kas norite sužinoti apie visas tas datas anksčiau, tai visas tas datas rasite būtent 25 metų metinėse jūsų zodiako ženklų prognozėse. Na ir kaip visada primenu, kad tiek šias, tiek mėnulio prognozes reikia žiūrėti pagal savo 3 pozicijas, tai yra Saulės ženklą, mėnulio ženklą bei ascendentą. Daugiau informacijos apie tai, kaip pasiskaičiuoti savo šias pozicijas, rasite žemiau aprašyme po šiuo vaizdo įrašu. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums. Labai smagu matyti, kad kanalas auga, labai smagu matyti, kaip aktyviai jūs komentuojate, dalinate savo istorijomis, kaip jums kortos įsipildė ir taipogi matau didžiulį dalinimąsi su kitais žmonėmis. Aš visada matau statistiką, kiek žmonių pasidalino mano prognozėmis. Tai labai smagu matyti, kad ne tik patys žiūrite, bet ir pasirūpinate savo artimaisiais mylimaisiais, kad jie taipogi sužinotų jiems svarbią informaciją. Na, o naujus kanalo stebėtojus kviečiu prisijungti prie šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės, tapti jos dalimi, paspaudus prenumeruoti mygtuką. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Vėžiai, pagrindinis įvykis vėžiams gegužės 1 savaitę. Mėnulio žinutė vėžiams apie jų gegužės mėnesį. Bei vienas patarimas vėžiams apie jų gegužės mėnesį. Vėžiukai, jūs turėsite gegužės mėnesį netikėtumų ir stiprių transformacijų, ypatingai 3 savaitę, bet panašu, kad viskas išsispręs ir toliau eisite savo finansinių kažkokių tai stabilių tikslų link. Pradėkime nuo 1 savaitės. Jums iškrenta monetų 10 ir monetų tūzas. Monetų 10 rodo aukštus finansus, kažkokius tai šeimyninius santykius. Viskas, kas susijęs su pinigais ir šeima, taip, tai yra šeimos turtas, šeimyniniai pirkiniai, šeimyniniai pardavimai, šeimos verslas, palikimas. Monetų tūzas rodo kažkokias tai pradžias susijusias su materialiais dalykais. Taip, mes matome augalėlį, kuris tik tais pradeda augti. Taip, dėl to tai yra pradžios. Kažkokia tais idėja susijusi su aukštais pinigais, su šeimos verslais, su šeimos turtu, su šeimos santaupomis. Na, šeima ir pinigai. Bet problema, kad šalia šitų 2 kortų, kurios dviese būtų labai pozityvios, jums iškrenta kardų 7, o kardų 7 rodo nešvarius žaidimus, nelegalius dalykus, žemą moralę, apkalbas, sukčiavimą.
labai atidžiai viską analizuokite pirmąją savaitę, turėkite kritinį mąstymą, kad kažkas tai nepavogtų kažkokių tai šeimos santaupų. Jeigu pirmąją savaitę parduodate kažkokį turtą šeimyninį ar perkate kažką, irgi netikėkite žodžiais, prašykite įrodymų, dokumentų, geriau viską planuoti, derinti per žinutes, per elektroninius laiškus, bet ne per skambučius, nes skambučiai neturi jokio įrodymo, taip, skambutis baigsis ir viskas. Labai būtų gerai, kad, kažkaip jūs apsisaugotumėt nuo tų apgavysčių. Jeigu ateina kažkokie elektroniniai laiškai, SMS žinutės, neskubėkite spausti jokių nuorodų, kurias ten matote, taip? Tai gali būti, kad ir kažkoksai tai šeimos narys norės pasimti kažkokią tai dalį turto, santaupų, kas jam nepriklauso, taip? Galbūt tai bus jūsų troškimas užsidirbti daug pinigų, atsiras kažkoksai tai pasiūlymas, bet jisai bus nesuderinamas su jūsų moralinėmis vertybėmis. Tai va čia labai svarbu, kad tą testą praeitumėt ir savo moralės nenužemintumėt dėl pinigų. Tai yra jūsų vertybės turi būti aukščiau materialinių dalykų, tuomet gyvenimas jūs apdovanos ir jūs būsite praėję pamoką. O galbūt tai kažkieno pavydas. Jeigu kažkas aplinkui pamatys, kad jums pirmąją savaitę taip gerai sekasi, galbūt sėkmingai kažką pardavėt, sėkmingai kažką tais nusipirko, taip, arba kiti matys, kokia graži jūsų ir harmoninga iš šalies šeima ir lyg tai dar ir finansinė padėtis puiki. Galbūt tas verslo atidarimas ar kažkam gali užkliūti, kažkas gali apkalbėti už nugaros, taip, paskleisti kažkokias tai paskalas, bet kažkas suksis aplink šeimą, finansinius reikalus, šeimyninį turtą, palikimą, verslus. Siūlyčiau pirmąją savaitę nieko nepirkti, nieko neparduoti, per daug niekam nieko neskelbti ir būti budriems socialinėje erdvėje, kad niekas nieko nepavogtų. O tie, kurie apkalba, tai čia jau nieko nebepadarysi. Džiaukitės, reiškia, gyvenate gražų gyvenimą, jeigu kažkas apkalba. Tai pirmąją savaitę jums reiktų pasisaugoti, tai būti budriems, reikalauti dokumentų, reikalauti kiekvieną žodį, pagrįsti kažkokiom tai sutartim, popieriais, statistika, faktais. Antrąją savaitę jums iškrenta lazdų dama. Lazdų dama ugnies stichijos moteris, liūtas, avinas arba šaulys. Jinai gali dirbti fizinį kažkokį darbą, šita moteris labai mėgsta judėti, jai sunku išsėdėti vienoje vietoje, arba jinai įsakinės. Jinai taipogi labai puikiai įsakinėja, sako savo nuomonę, iniciatyva visada eina iš jos pusės. Jinai nebijo rizikuoti. Ir šalia iškrenta taurių dvejetas. Taurių dvejetas yra dviejų žmonių komunikacijos ryšio kūrimo korta. Labai nuostabi korta tiek asmeniniams santykiams, tiek verslo partnerystėm kažkokiom. Galbūt jūs susitiksite su savo draugu, atsisėsite ir po ilgo laiko paplepėsite labai širdžiai malonus pokalbis tai gali būti, o galbūt tai bus pasimatymas, eisite į pasimatymą, taipogi labai puikia korta. Galbūt jūs kursite verslo ryšius kažkokius. Labai svarbu, jeigu nueisite į kažkokį tai susitikimą ar turėsite kažkokių tais ryšių, tai pabandykite sukurti tokią saugią atmosferą, kad abu žmonės galėtų išsipasakoti, atsiverti ir tokiu būdu sukurti tvirtą ryšį, sąjungą. Ir paskutinioji korta, kuri jums iškrenta, didysis arkanas magas. Magas puikia korta visiems komunikaciniam dalykam, tiek susirašinėjimam, tiek skambučiam, tiek elektroniniam laiškam, tiek knygų rašymui, tiek savo iškalbos demonstravimui socialiniuose tinkluose. Viskas, kas susijęs su komunikacija, pokalbiais, sutartimis, yra puiku. Tai gali būti, kad turėsite kažkokią tai svarbią komunikaciją antrąją savaitę su ta būtent lazdų dama, taip. To susitikimo metu jūs galbūt derinsite kažkokias tai naujas pradžias. Magas yra svajonių išsipildymo korta. Magas rodo, kad atėjo laikas savo svajones, norus paversti tikrovę realybę. Tai reiškia, kad jūs turite imtis pirmųjų žingsnių, kad priartėtumėte prie savo tikslų.
Magas valdo visas 4 stichijas – orą, vandenį, žemę ir ugnį. Jisai turi pakankamai kompetencijų, žinių, patirties, kad imtųsi tų naujų žingsnių ir rizikuotų. Ir dar plus panašu, kad galite turėti labai puikių sąjungininkų būtent antrąją savaitę, taip. Ir gali prasidėti kažkas tai naujo, būtent ar asmeniniai santykiai, ar verslo partnerystės. Šita moteris jums gali pametėti kažkokių tais labai naudingų idėjų ar pasidalinti savo patirtimi. Magas, kaip matome, yra pirmoji korta sunumeruota, taip. Tai vėlgi rodo kažką tais naujo. Kažkoks naujas etapas, nauja idėja. Na ir trečiąją savaitę pas jūs čia vyksta labai svarbus dalykai. Didžiulės transformacijos, didieji arkanai, mirtis ir bokštas, ir jie abu reiškia transformacijas. Mirtis yra Plutono korta, visos transformacijos, kurios pakeičia mūsų kasdienybę, mūsų kasdienę rutiną. Tai yra ne tik transformacijų, bet ir atgimimo korta. Labai retai jinai reiškia realią mirtį, dažniausiai tai yra būtent tas pakilimas iš pelenų, kai Feniksas pakyla iš pelenų. Ir čia yra tokie išoriniai pokyčiai, kurie būtent, kaip ir sakiau, keičia jūsų rutiną. Kas gali keisti mūsų rutiną? Išeiname iš darbo, išeiname į pensiją, baigėsi mūsų mokyklos ar studijų etapas, atėjo laikas ieškotis darbo. Sužinome apie nėštumą, gyvenimas keičiasi. Reikia persikraustyti į kitą miestą, šalį, į kitą rajoną. Vėlgi mūsų rutina keičiasi, taip. Kiekvienas kažkoksai tai toks pokytis keičia mūsų rutiną. Na ir bokštas. Griūnantis bokštas visada atvaizduojamas. Kodėl griūna bokštas? Nes pamatai nebuvo tvirti. Ir kad ir kas benutiktų trečiąją savaitę, jeigu jums kažkaip bus labai liūdna, kad tai nutiko, tai prisiminkite, kad reiškia nesukūrėte jūs tvirtų stiprių pamatų, tai atėjo laikas statyti bokštą iš naujo, bet šį kartą pasimokyti iš savo klaidų ir sukurti tuos stiprius tvirtus pamatus, kad antrą kartą bokštas negriūtų. Jeigu mirtis yra tokia korta, kur, pokyčiai kaip ir artėjo, taip. Dažniausiai mes žinome, kad jau sukanka toks amžius žmogui ir mirtis, laukia kažkur tai už kampo, taip. Tai mirties pokyčiai, tos transformacijos, jums kaip ir turėtų būti žinomos ir aiškios, kad anksčiau ar vėliau tai turėjo nutikti. Bet bokštas duoda dar tokį netikėtumo faktorių, kadangi bokštas yra netikėta žinia, netikėta situacija. Kaip iš giedro dangaus, taip. Tai gali būti, kad dalinai jūs ir tikėjotės, bet dalinai jūs gali labai šokiruoti. Galbūt jūs tikėjotės, kad kažkas keisis, bet kad būtent šitai pasikeis, jūs tikrai nesitikėjote, taip. Tai gali būti ir kažkokie tais susižeidimai, tai labai atsargiai trečiąją savaitę, pavyzdžiui, vairuokite automobilį. Taipogi, jeigu būsite virtuvėje ar jūsų darbas susijęs su kažkokiais aštriais įrankiais, taipogi atsargiau elkitės ir per daug neskubėkite, taip. Na ir viduryje jums iškrenta monetų valetas. Monetų valetas atsakingas už tas amžiaus grupės, kurioms reikia priežiūros, mūsų vaikai arba pagyvenę tėvai seneliai. Tai galbūt ta žinia, tos transformacijos gali būti susijusios būtent su jūsų šitais šeimos nariais. Tas žmogus gali būti žemės zodiako ženklo, tai yra mergelė, ožiaragis arba jautis. Na, o jeigu nesusijęs su šitais šeimos nariais, tai tiesiog šita korta rodo, kad reikės pradėti iš naujo kažką tais būtent kas susijęs su finansiniais reikalais. Kadangi tai, kaip ir minėjau, yra vaikų korta, kaip elgiasi žemės ženklų vaikai, jie yra labai žingeidus, smalsus, jie nerizikuoja, jie pasveria kiekvieną žingsnelį, paskaičiuoja, ar naudinga, ar nenaudinga, jie eina lėtai, bet užtikrintai savo tikslo link. Tai panašu, kad ir jum teks trečią savaitę taip sėti sėklas ir laukti lėtai taip, kol viskas išaugs ir turėsite naują pradžią. Tai gali būti taipogi transformacijos susijusios su studijomis, su papildomu darbu, su išmokomis, su alimentais, vaikų kažkokiais tai pinigais ir parama.
Taipogi monetų valetas gali rodyti ir sveikatą, tai vat būtent pokyčiai dėl sveikatos, bet greičiausiai tai bus kažkokie tais finansiniai reikalai, kadangi jums visą mėnesį iškrito labai daug monetų kortų, monetų dešimtis, monetų tūzas, monetų valetas, monetų riteris, monetų valetas antrą kartą, tiek čia, tiek čia. Tai greičiausiai, kad čia bus finansiniai reikalai. Vat galbūt tą nenuoširdų žmogų, kuris, pavyzdžiui, nori pasimti dalį šeimos turto ar kažko kito, kas jam nepriklauso, taip, būtent tas pagal 7 kardų, taip, kažkoksai tai nenuoširdus žmogus, tai tas žmogus gali būtent parodyti savo tikrąjį veidą 3 savaitę, vat būtent čia jisai ir gali būti, kad šitas žmogus jūs taip nustebins, kad ir bokštas grius ir kažkokios tai transformacijos būtent dėl šito žmogaus. Na, bet paskutinę savaitę viskas stoja į savo vėžes ir jums iškrenta puikiai finansinė korta monetų riteris. Monetų riteris yra pats lėčiausias, bet jisai eina labai užtikrintai, žingsnis po žingsnio savo finansinės gerovės link. Tai panašu, kad finansiniai reikalai gali pagerėti, įgauti pagreitį, jeigu iki to laiko galbūt finansiniai reikalai nebuvo tokie sėkmingi tiek 1 savaitę, tiek 3 savaitę, taip. Tai vat 4 panašu, kad jūs jau suprasite, ką jums reikia daryti. Ir būtent prie to monetų riterio jums iškrenta 2 valetai. Tiek monetų valetas, tiek kardų. Tai vėlgi 2 kortos, kurios gali rodyti vaikus. Čia mes irgi turėjome kortą, kuri gali rodyti vaikus. Žinote, gali būti ir 1 savaitę, pavyzdžiui, jeigu jūs skiriate su antraja pusė ir turite vaikų, tai vienas iš partnerių gali norėti, vat, pavyzdžiui, pasisavinti didesnę turto dalį negu priklauso, arba kažkaip apeiti teismo nuosprendžius, arba neleisti vaikui pasimatyti su vienu iš tėvų, taip. Ir kažkokie tai šokiruojantis pokyčiai gali būti, vat, 3 savaitę, būtent į kuriuos bus įveltas tas jūsų vaikas, taip. Tai gali būti kažkas susiję ir su alimentais visas tas savaitės. Na ir jeigu turite ne vieną vaiką, tai pavyzdžiui, čia gali šitos 2 kortos reprezentuoti jūsų 2 vaikus, na arba pagyvenusius tėvus senelius. Čia būtent žemės ženklo žmogų, tai yra avinas, jautis arba ožiaragis, o čia oro ženklo žmogų, tai yra dvynys, svarstyklės arba vandenis. Tai galbūt kažkaip pajudės finansiniai reikalai susiję būtent su tais šeimos nariais, taip. Galbūt jūs galėsite jiem padėti, galbūt jie jums padės finansiškai, kažkas tokio gali nutikti. Jeigu vaikai ne jūsų tema, tai finansiniai reikalai pajudės, jeigu investuosite laiką į žinias, žinių gilinimą, aiškinimąsi, domėjimąsi. Kardų riteris rodo viską, kas susijęs su komunikacija. Tai yra knygų skaitimas, straipsnių skaitimas, kodekso analizė, teisinių reikalų analizė, bendravimas, ryšių kūrimas, skambinimas, domėjimąsi svarbia jums informacija, savo gyvenimo aprašymo siuntimas, kad priimtų į darbą, aplikavimas į studijas. Tai būtent viską, kas susijęs su protu, žinių gilinimu. Monetų valetas jums rodo, kad reikia kiekvieną žingsnį pasverti, būtent iš materialinės perspektyvos, naudinga ar nenaudinga. Tai vėlgi taipogi yra studijų korta, žingeidumo korta, noro stieptis į viršų. Taipogi tai yra stabilumo korta, kad nesvarbu, kad ir kas be nutiktų, manęs niekas neišmuš iš vėžių ir aš kaip žengiau kasdien tuos žingsnius savo ateities link geresnės, taip aš juos ir žengiu. Ir taipogi, kad atsirastų daugiau pinigų, gali būti, kad jums reikės esamas savo pajamas investuoti. Taip, būtent tą monetą paimti mažą dalį nuo savo pajamų ir investuoti, kad tos pajamos padėtų jums sugeneruoti dar daugiau pinigų, taip. Tai būtent galbūt reikės nusipirkti kažkokius tai papildomus kursus, galbūt reikės nusipirkti kažkokias tai papildomas konsultacijas, kurios jums padėtų. Galbūt reikės nusipirkti kažkokią tais reklamą, kad parodyti, pareklamuoti savo verslą, taip. Bet šios abi kortos yra logiškos, racionalios.
vat likusios dvi stichijos vanduo ir ugnis labiau sufokusuotos į savo pojūčius, jausmus, emocijas, daro tą, ką jaučia. Bet žemė ir oras sufokusuotos būtent į racionalius paskaičiavimus, analitinį mąstymą, logiką, pliusus, minusus, discipliną, planelį aišku papunkčiui, kur link mes norime eiti. Tai va tokiu būdu įmanoma būtent pajudėti iš tos stagnacijos ir atkurti, jeigu kažką tais prarasite 3 savaitę, taip. Tai va tas monetų riteris gali jums pagerinti tą finansinę situaciją, jeigu būtent į tos savo tikslus žiūrėsite va taip racionaliai, apgalvotai, apskaičiuotai. Visos 3 kortos kartu gali rodyti, kad, pavyzdžiui, jūs nuspręsite pasimti studijas, nes tikrai pajautėte, kad atėjo laikas. Kažkokių tais kompetencijų nebuvimas jūs stabdo nuo pajamų išaugimo. Tai būkite atidesni 1 ir 3 savaitę. 2 savaitę panašu, kad turėsite svarbius naudingus ryšių mezgimus. Na ir paskutinę savaitę panašu, kad pajudėsite jau link savo finansinės geresnės ateities. Na, o jūsų mėnulio žinutė, tavo siela jau žino atsakymą, turi tik nurimti, kad galėtum jį išgirsti. Na, tai greičiausiai jūs žinosite galbūt apie tą žmogų, kuris yra nenuoširdus ir gali kažką tai reksti už jūsų nugaros. Galbūt jūs jausite, kad tas darbo pasiūlymas, verslo pasiūlymas, investavimo pasiūlymas 1 savaitės, tikrai nėra švarus. Galbūt po to griuvimo 3 savaitės jūs širdimi jausite, kur link jūs norite eiti, o galbūt jūs širdimi jausite, kad kažkas va toj nutiks tą 3 savaitę, taip. Bet būkite tiesiog pasiruošę toms naujoms pradžioms. Dažniausiai tas bokštas krenta tada, kada mes natūraliai nenorime išeiti iš savo komforto zonos. Tai va taip gyvenimas mus priverčia iš jos išeiti. Ir kai mes išeiname, mes pradedame augti, mūsų pažįstamų ratas keičiasi, mūsų įpročiai keičiasi, su laiku mes prie visko priprantame ir matome, kad nėra to blogo, kas neišeitų į gerą. Na ir jūsų mėnesio patarimui jums iškrito didysis arkanas įsimylėjėliai. Vėlgi 2 žmonių korta, tai reiškia labai svarbus geri, kokybiški ryšiai šį mėnesį, nebūtinai meilės ryšiai, verslo ryšiai, darbiniai ryšiai kažkokie tais, taip. Geri pažįstamai, geri kaimynai, svarbu kurti stiprius, stabilius ryšius. Tie žmonės jums gali padėti būtent gegužės mėnesį. Na ir taipogi įsimylėjėliai yra būtent tų 2 pusių korta, juoda balta, vyriška energetika, moteriška. Pasirinkimas tarp A ir B varianto, taip, tai gali būti, kad tie pokyčiai privers jūs mąstyti, kad o ką toliau pasirinkti, taip, ką toliau daryti, kurį variantą imti. Tai pasirinkimo korta, stiprių santykių korta, santykių, kurie grįsti aukšta moralė, tai yra pagarba, pasitikėjimu viens kitu, atvirumu, nuoširdumu, rūpesčiu. Tai susifokusuokite į šitus dalykus, nes būtent tie 2 podeliai, kuriuos mes matėme, tie ryšiai, tie santykiai gali kažkaip padėti praeiti tuos išbandymus lengviau. Tai vėžiukai, linkiu sėkmingo gegužės mėnesio, būkite atidūs, budrus, nebijokite pokyčių, galiausiai jie jūs atves į teisingą kelią. Tai didžiausios jums sėkmės, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.